sekmadienio vakarą visiems ir būkite pasveikinti prie šios tiesioginės transliacijos, kurią mes jums pristatome kartu su Rimi, tas ir Birutis. Gražiai sujudo kamuolys pirmos atakos metu ir Dovydas Giedraitis rungtynes atidaro taikliu. Tarp visų žaidėjų, kurie išmetė bent 20 tolimų metimų, na čia Justas Formanavičius nutraukė visus pasakojimus apie Šmitą pelnydamas. Ačiū labai Vaidai už komplimentą. Čia Rolandas Šmitas bando. Evanso perdamas Biručiui, Birutis trumpo nusileidimo situacijoje, nusimeta kamuolį Dovydui Giedraičiui ir jis ir rašo rezultatą. Kas taps reklaminė pertraukėlė. Jau seniai reikėjo. Jūs pasiekė Geretą, Geretas Jogėlą turi erdvės iš toli taikliai. Wow. Jogėlos tas neišsimušimas, sakykime, ir tie pasimetimas. Šiandien jis taip pat pradėjo rungtynes, būtent dabar yra aparketo. Evansas iš toli, 3 su pražanga. Usima. Tai taip pat byloja kaip... Na jau tokia desperacija kvepia Jonavos žaidime, tos desperacijos gynybos. Jonava. Larsono geras perdavimas ir nebūdingo į Giedraičiui. Tvirtfinalėje. Larsonas Mičovičiui, Mičovičius iš vidutinio nuotolio pavyksta pataikyti serbui. Mičovičius pataiko į lentą. Ulanovo prasiveržimas. Kaip gražiai dalinasi kamuolį žalgiriečiai ir Rolandas Šmitas. Jis taip pat ten yra, bet jis, kiek žinia, nėra pasiruošęs fiziškai rungtyniauti vakar. Krepčiai. Vienintelis Modžiulo. Savo pirmose rungtynėse su Alytaus Dzūkija pataikė 5 iš 7 tolimų metimų. Bet kai jis grįžo į žalgirį, bet paskui vis tiek pramušė, nes tai yra aukšto kalibro snaiperis ir čia Javoriso. Tai į kamuolį šį vakarą. Pats metas į priekį Kreišmantas, išprovokuota pražanga ir taškai su pražanga. Bet... Nelabai nusteigė. Lavrinovičius. Ai, ir Merinė. Brin. Ir tai yra viskas. Nebeorganizuos atako žalgiriečiai. Burto galva Virginijus Šeškus. Įspūdinga žalgirio pergalė.